Labą dieną, mėlyjeji. Labą dieną. Šiandien aplinkui gražu ir balta ir galvoju su gera nuotaika, su optimizmu pakalbinsiu jūs. Aš esu Vilma Šiaučiūnienė, Meilės harmonijos pažinčių tarnybos įkūrėja, santykių ekspertė, 14 metus dirbu astrologė ir veidotrenininkė. Šiandien apie santykius, kodėl nepavyksta užmegzti ilgalaikius santykius, kodėl jie nutrūksta, ką mes darome ne taip. Žinot, labai svarbu planetų išsidėstymas. Ačiū Jums už pirmuosius laikus, tiesa parašykite ar girdisi ar matosi. Kodėlgi nepavyksta? Labai svarbu jūsų asmeniniam horoskope planetų išsidėstymas. Ir kas šiuo metu yra jūsų šeimos ir partnerystės ir santuokos būste. Jeigu yra tinkamos planetos, tada yra sėkmingas laikas jum susipažinti. Tačiau įtakoja ir tranzitinės planetos, kaip dabar tikriausia matote, skandalus su vaikais, muštynės, peštynės, be galo daug žmonių, kaip aš sakau, skiriasi, pešasi, intrigos, apkalbos, nesusipratimai, dukra kelia ranką prieš motiną, motina pykstasi su dukra ir tokie paprasti dalykai, kurie tikrai nėra malonus kiekvienai mamai ar kiekvienai dukrai, ir tai yra išbandymas, arba tas, kas vyksta su sūnumi, nėra malonus nei tėčiui, nei mamai. Bet yra taip yra. Yra tokios planetos, kur nehormoningas, sakykime, Marsas, ar ne, kuris eina per tam tikrą ženklą, ir jis duoda nemalonius, sunkius išbandymus. Intrigas, apkalbas, nesusipratimus, nesusikalbėjimą, netgi kerštą, pyktį, ambicijas, įsižeidimą. Ir kągi, pirmiausia visiems ieškantiems patarčiau, pirmiausia pažinti save. Gerai ir aiškiai išsiaiškinti savo asmeninį horoskopą. Būtina pasižymėti, ką sako apie jus veidotrininkas ar astrologas, koks partneris tinkamas, kokio veido bruožų, kokia nosis, kokia ausis, kokia kakta. Tai yra be galo svarbu. Tai yra be galo svarbu, nes tai atspindi charakterį. O taip pat, jeigu nueinat pas astrologą, įsirašykite arba užsirašykite, koks tinkamas jum partneris ir nuo kokių partnerių iš tikrųjų jum bėgti. Net nepradėti santykių. Pas mane ateina klientės ir klientai, kurie yra nusivylę santykiais, ir jie sako, bandžiau, va čia susitikom, bendravom, metus laiko sėdžiu liūdesyje, apatijoj ir nerime. Nes nežinau, ką padariau ne taip, bijau kitų santykių jau bandyti ir eiti į tuos santykius. Mėlieji, nebandykite. Jeigu jaučiatės širdimi, kad tai yra jūsų žmogus, pasitikrinkite pas patyrusį astrologą ar veidotrininką ir tik tai tada eikite į santykius. Ir jeigu jūs abejojate, o moteris turinčios intuiciją, aišku, ne visos jas lavina tas intuicijas, ir jeigu moteris turi tą intuiciją ir jie nesivadovauja, jeigu jai yra sakoma, kad ne man tas partneris ir nepasitikrina pas specialistą, dažniausiai atsitinka, kad jinai suklysta. Jinai suklysta ir suklydusi moka dvigubą kainą savo sujauktų emocijų ir jausmų kainą, savo nusivylimu, savo jau netikėjimo ir bevilties ėjimu į naujus santykius. Ir tada įvyksta tokie paprasti dalykai kaip
nebenoriu, reikia laiko, reikia pagalvoti, reikia pamastyti, jis čia kažką pasakė ne taip, jis čia kažką atsakė ne taip, jis čia neparašė žinutę, čia parašė žinutę 15 minučių pavėluodamas, viskas. Suprantate, tada galvoje prasideda tarakonai. Tai kad tarakonų neprisigimdytumėm galvoje, pirmiausia, mes padarykime tai, kad išsiaiškinkim, ar mūsų tinkamas partneris. Todėl kviečiu jūs registruotis į savęs pažinimą ir asmeninį horoskopą, kuriame kalbu, kokie partneriai jum netinkami, nuo kokių partnerių bėgti tiek vyrui, tiek moteriai, ko vengti ir parodau vietas, kur galite susipažinti. Kažkam restorane, kažkam bare, trečiam benzino kolonėliai, ketvirtam pobūviuose, šeštam kalnuose, per hobių susipažinti, ar ne. Ir ačiū Jums labai už laikus, ačiū, kad laikinat, ačiū, kad esate dosnus dalintis. Ir labai kviečiu persisti šitą laivą tiem, kurie yra vieniši, kurie blaškosi. Nesvarbu, ar jie gyvena Lietuvoje, ar Europoje, ar Skandinavijoje, mes dirbame ne tik Lietuvoje, bet ir Skandinavijoje, Europoje ir jau JAV ir Kalifornija. Taigi, plečiamės, taip kad, mėlieji, dalinkitės ir galvokim apie tai, kad norim rimtų santykių, tačiau turim pirmiausia gerai pažinti save. Tai kviečiu užsukti į savęs pažinimą, asmeninį horoskopą ir pagal jį atsakysim į visus jum rūpimus klausimus dėl partnerystės ir santokos. O taip pat stebėkite mus Instagrame, TikTok'e, Pažintys kitaip grupėje ir YouTube kanale. Kviečiame jūs prenumeruoti YouTube kanalą. Ačiū Jums, kad esate, kad klausėte, kad dalinatės ir ačiū, kad esate. Iki malonių susitikimų. Iki!